Kasmet gegužės 4 dieną Lietuvoje minima Švento Florijono ugnegesių gelbėtojų profesinė šventė. Žinoma, mūsų krašto ugnegesiai taip pat paminėjo šventę ir kvietė visus norinčius susipažinti su ugnegesių darbu. Žiūrovams pademonstruoto ugnegesių įrangą, kai kurie netgi įsidrasino pasimatuoti ugnegesių kostiumą. Ugnegesius pasveikino naujasis Prienų meras, miškų urėdijos urėdas, Prienų policijos komisaras ir kiti svarbus asmenys. Tarp susirinkusių svečių buvo daug iki mokyklinio amžiaus vaikų, kurie labai susidomėję stebėjo parodomąją gaisrininkų programą. Pasižiūrėkite, kaip vyko šventė. Man labai džiugu, kad pastarėjai keletą metų, nors visuomenė ne tik ugnegesiams, tačiau visiems jums, mūsų valstybėje nėra patys lengviausi išgyvenimo metai. Manau, kad visuomenė nepajuto pablogėjusio, sakykime, finansinės valstybės padėties ir tikrai stengiamės visais būdais, kad nepajustų blogesnės paslaugos suteikimo kokybės. Gerbiami kolegos, iš tiesų, kaip jūsų viršininkas pasakė, mes tikrai esame kolegos, daugiai sričių glaudžiai bendradarbiaujame, tai įvykiai, nelaimingi atsitikimai, skandalinius nusikaltimus, žodžiu, mūsų bendradarbiavimas yra mūsų kasdieninis, baudus ir, manau, jis ateityje toks išteis. Taigi, visų mūsų policijos kolektyvų vardu, ruošitai jūs sveikinu su jūsų švente. Tvirtu jums vyrai rašu, geros sveikatos, ir aišku, tai kuo mažiau gaisrų, kuo mažiau nelaimingų atsitikimų, kad jūs visada reikalingi, be abejo, gyvenimas yra gyvenimas, tokių atvejų būna, kad jūs matau visada pasiruošę ir jums kuo geriausios kantrybės, sveikatos, ištvermės. Labą dieną, sveikinam su profesinė švente. Ačiū. Ir iš karto norime paklausti, labai gausiai susirinko, kolektyvas labai gausus šiandieną, ar tai tik tai iš Prienų skyriaus gaisrininkai yra? Ugnegesiai yra, sakykim taip, nuo pradžių, Prienų ir Birštono savivaldybės aptarnauja Prienų priešgaisrinę gelbėjimo tarnybą ir Prienų savivaldybės ugnegesių tarnybą. Tai iš šitų dviejų įstaigų čia yra ugnegesiai. Aišku. O dabar kyla toks klausimas, gausus kolektyvas, o moterų kažkaip mažoka. Kodėl taip yra? Kodėl būtent moterų netraukia ugnegesio darbas? Moteris traukia ugnegesio darbas, tačiau yra ganėtinai nemenki fiziniai reikalavimai. Jeigu, sakykime, jauni vyrai eina medicinos komisijas, yra fiziniai normatyvai, tai per medikų reiškia, komisija, sakykime, praeina vienas iš penkių, tik tais, kuris atitinka kriterijus pretenduojantiems į statutinio pareigūno vietą. Tačiau ar būna tokiu atveju, kad būtent moterys labai būna geros ugnegesiais? Ar būna tokiu atveju? Tai būna, man teko pačiam viešėt užsienį, Austrijoje, tai sakyčiau, gal 30% būdinčios pamainos sąsakos sudaro merginos moterys. Kaip manote, kodėl būtent Lietuvos žmonės mano, kad ugnegesių tarnyba yra pati patikimiausia? Sakykim, čia žmonių tokia nuomonė, mes ją turim gerbti, o mes stengiamės, kad tos jų pasitikėjimų išreikštų ir tos nuomonės kažkaip nepaneigti ir nesuterš, sakykim, uniformos. Papasakokite, ar dabar ugnegesiai vien tik gesina gaisrus, ar jie ir kitus gelbėjimo darbus atlieka? Per pastaruosius, sakykim, gal 10 metų darbo mūsų profilis specifika labai išsiplėtė. Tai yra cheminiai incidentai, darbai vandenį, karpimo darbai, avarijų likvidavimo, taip pernai, sakykime, Prienuose praūžė nemažia audra, medžių pjovimas, šalinimas nuo kelių. Nu, tiesiog gal kažko nepaminėjau, bet viskas, kas susijęs su žmogaus, reiškia, pavojum žmogaus gyvybei ir šitų pavojų šalinimų, tai mes visus darbus atliekam. Jeigu mes nesugebam turimų priemonių atlikti, telkiam pajėgas iš Kauno, Vilniaus, iš Pietų. Tai yra mūsų uždaviniai, mes juos turim vykdyti. Ar būtent pakanka jums priemonių tiems likviduoti visiems pavojams? Tiesiog tas turimas priemonės mes turim inventorizavę, mes aiškiai žinom, ką galim daryti ir tiems atvejams, kur numatoma, kad mes neturėsim pajėgumų, yra numatyta specialiuose planuose, kad telkiamos pajėgos iš kaimynų. Taip. O šiandien ką jūs pademonstruosite žmonėms? Tiesiog
jaunoji karta dažnai pas mus ateina, mes demonstruojam techniką. Tai prieš du metus gautas naujas automobilis gaisinis. Nu, tiesiog pristatysim gelbėjimo įrangą. Daug kas per televiziją mato, kad, reiškia, ištraukia sužeistus iš automobilio, va čia, sakykim, stovi automobilis, kurį parodysim. Tiesiog duosim pačiupinę, kiek tos priemonės veria tie įrankiai, kaip tai nėra paprastas darbas ir tikrai reikalauja daug išminties. Turim kopėčias 30 metrų prienuose, sakykime, nelabai yra kuries pilnai ištiest. Turim valtį, atliekam gelbėjimų darbus vandenį. Nu, tiesiog visą ekskursiją, kiekvieną priemonę mes pasiruošę jums pristatyti, paaiškinti, uždėti, pasimatuoti, jokių problemų. Kaip manote, kodėl žmonės būtent kai kuriuos traukia tą gaisrininko profesiją? Aš manau, kad ne kai kuriuos, ne vienam nesvetimas yra jausmas, tai yra tiesiog geras jausmas, kai gali padėti kitam. O padėka tu gali matyti, ugnegesys tikrai jie išskaito nukentėjusio žmogaus akyse ir nereikia čia prirašyti į laikraščius ar kažkur. Tiesiog jauti, kad žmogus dėkoja. Tai yra gera emocija. Ačiū labai už pokalbį, dėkui, kad gelbėt mus. Jau vien tik apsirengti tokią aprangą greitai yra sudėtinga. Todėl gaisrininko darbas yra tikrai sudėtingas. Linkime jiems kuo daugiau sėkmės.